Simonas Daukantas gimė 1793 metų spalio 28 dieną Kalvių kaime Skuodo rajone. Simono tėvai buvo karališkieji valstiečiai. Tėvas Jurgis dirbo eiguliu, o motina Kotryna Odinaitė Daukantienė šeimininkavo namuose. Ji mokėjo skaityti, buvo aktyvi kaimo moteris. Tėvai rizikuodami gyvybę nešė sukilėliams maistą, kai Simonui tebuvo 2 metukai. Kotryna Daukantienė palaidota Lenkimų bažnyčios šventoriuje. Tada ten buvo Lenkimų kapinaitė. Simonui buvo beveik 13 metų, kai tėvai išvežė sūnų į Kretingos parapinę mokyklą. Sunki buvo mokslo pradžia, nes mokoma buvo ne gimtąja žemaičių, o lenkų kalba, kurios valstiečių vaikai nemokėjo. Po 4 metų Daukantas iš Kretingos persikėlė tęsti mokslą į žemaičių Kalvarijos Dominikonų mokyklą. Simonas iš mažens pasižymėjo stropumu, gražus buvo jo raštas. Mokyklos vizitatoriai Daukantai rašė tarp 4 geriausių mokinių. Simonas Daukantas 1814 metais baigė žemaičių Kalvarijos mokyklą ir tų pačių metų rudenį pėsčias patraukė į Vilnių tęsti mokslą. Jaunuolį rėmė altaristas Simonas Lapacinskis, dėdė iš motinos pusės, kunigavęs Truikinių bažnyčioje, prie kurios vėliau atsidėkodamas Daukantas atvežė akmens plokštę. Baigęs gimnaziją, Daukantas 1816 metų rudenį atėjo į universiteto literatūros ir laisvųjų menų fakultetą. Tuo metu Daukantas rėmėjų jau nebeturėjo. Universiteto studentų registracijos knygose pažymėta, kad jis išsilaikydavo pats. Daukantas nuomodavo kambarį įvairiose vietose. Manoma, kad jis yra gyvenęs dabartinėje Skapo gatvėje prie pat universiteto. Universitete Daukantas studijavo lotynų ir rusų literatūrą, retoriką ir poeziją, krašto ir prigimtinę teisę, prancūzų kalbą. Gilinosi į klasikinę filosofiją. Vilniaus universiteto profesoriai stengiasi įdiegti studentams mokslinio pažinimo metodą, mokė semti žinių iš pirminių šaltinių. Po 2 studijų metų Daukantas perėjo į moralinių ir politinių mokslų fakultetą. Jis išklausė visą profesoriaus Igno Onacevičiaus skaitomą istorijos kursą. Daukantas baigė universitetą gaudamas teisės kandidato diplomą. Prireikė 1 metų, kad jis išlaikytų egzaminus ir apgintų traktatą magistro laipsnių gauti. Be to, disertacija galėjo būti patvirtinta tik turint bajorystės dokumentus. Bajorišką kilmę Daukantas įrodė padedant intakingiems bičiuliams. Tačiau manoma, kad tie dokumentai buvo suklastoti. Po ilgų susirašinėjimo su švietimo ministerija, užsitęsusio 3 metus, universitetas išdavė Simonui Daukantui magistro diplomą. Po to jo kelias pasuko į Rygą. Administraciniu požiūriu Ryga, kaip ir Vilnius, buvo generalgubernatoriaus kanceliarijoje. Valdančiojo senato įsaku jis skiriamas 9 klasės tarnautojų. Tuometinėje Rusijoje valdžios aparato tarnautojai buvo suskirstyti į 14 klasių. Pirmajai klasė priklausė užsienio reikalų ministras. Daukantas dar Vilniaus universitete susidomėjo istorija, ypač Lietuvos praeitimi. Rygos magistro archyve buvo saugomi Livonijos ordino dokumentai, o juose buvo daug medžiagos apie Lietuvos praeitį. Tačiau Daukantui nepavyko patekti šį archyvą, nes ten neleisdavo jokių mokslininkų, net vokiečių. Generalgubernatoriaus rūmuose, kurie tebestovi Rygoje ant Dauguvos kranto, Daukantas dirbo 9 metus.
1835 metų pavasarį Daukantas stojo į tarnybą Peterburgo valdančiame senate. Tai buvo valstybės kontrolės aukščiausiojo apeliacinio teismo ir bajorų luominių teisių apsaugos įstaiga. Po poros metų Daukantas persikėlė į trečiojo departamento pirmąjį skyrių, kuriame buvo saugomas 14-18 amžių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovo kanceliarijos archyvas Lietuvos metrika. Daukantas buvo paskirtas Lietuvos metrikos metrikanto padėjėjui. Kyla klausimas, kodėl šiame senato skyriuje svarbią vietą užėmė ateivis iš maištaujančios vakarų gubernijos. Lietuvos metrika rašyta daugiausia senaja baltarusių kalba. Vilniaus universiteto auklėtiniai mokėjo tą kalbą, todėl galėjo praktiškai panaudoti Lietuvos metriką. Šiuo metu Peterburgo senato trečiojo departamento pirmojo skyriaus archyvo patalpos praktiškai nepakito nuo Daukanto laikų. Tik dėja, Lietuvos metrikos knygų čia nepavyko surasti. 4 originalias Lietuvos metrikos knygas, kuriomis galbūt naudojosi ir Daukantas, radome Saltykovo Šedrino bibliotekoje. Peterburge Daukantas rinko istorinius šaltinius, perrašinėjo dokumentus, tyrinėjo istoriją. Surinktą medžiagą siuntinėjo bičiuliams istorikams į Lietuvą. Pats daug rašė Lietuvos istorijos ūkininkavimo klausimais. Jis rašė vadovėlius ir skaitinius žemaičių tarme. Nors tarnyba senate buvo sunki našta, tačiau čia parašyti darbai rodo jo gyvenimą nenuėjus per nieką. Peterburge Daukantas išgyveno virš 15 metų. Ligų palauštas, kviečiamas žemaičių vyskupo Motiejaus Valančiaus, jis grįžta į Varnius. Daukantas apsigyveno netoli kunigų seminarijos. Tame name 1853 metais vilniškis Adomas Zavackis įsteigė knygyną, kuris netrukus tapo lietuviškų knygų platinimo centru Žemaitijoje ir Kauno gubernijoje. Ir Valančius ir Daukantas buvo kieto būdo. Valančius mėgęs ūkiškai tvarkytis, apkrovė Daukantą darbais, kurių pastarasis nemėgo. Todėl greit apkarto gyvenimas Varniuose. Be to, caro valdžia sustiprino budrumą. Daukanto būdas atsidūrė draudžiamų knygų sąraše. Palikęs Varnius, Daukantas randa prieglobstį Svirlaukyje, dabartinėje Latvijos Respublikoje pas Petrą Smuglevičių. Nors gyvenimo sąlygos buvo geros, tačiau po 4 metų Daukantas, kaip užsibuvęs svečias, grįžta pas gimines į Žemaitiją. Paskutiniuosius 4 gyvenimo metus praleido papilėje, pas geradarį kleboną Ignotą Vaišvilą. Čia Simonas Daukantas mirė 1864 metų gruodžio 6 dieną. Čia ir palaidotas.